Kur kas įdomiau yra elektroninių pinigų įstaiga. Jinai yra mums panašiai įprastus bankus. Dėl ko? Dėl to, kad tenais iš tikrųjų klientai gali laikyti savo pinigų sumą, ne nurodydami iš anksto, kam jie perduoti. Tai yra klientai gali išsikeisti vertę. Kas yra elektroniniai pinigai? Iš esmės tai tie patys įrašai informacinėse sistemose. Kaip ir bankuose yra sąskaitos, yra pinigų sumos, kurias jūs matote prisijungę, kiek pas jūs yra likutis sąskaitoje, taip ir elektroninių pinigų įstaigos. Jos iš esmės keičia formą. Jūs galite įsigyti, nusipirkti elektroninių pinigų, iškeisti formą iš jums įprastų centrinio banko pinigų ir laikomų komerciniuose bankuose į elektroninių pinigų įstaigos, išleistus elektroninius pinigus. Tie pinigai visi garantuoti vienas prie vieno, tarkim, tai būtų su euru. Yra reguliavimas, įstatymai, direktyvos, kurios numato, kad tai turi būti pinigų suma gauta iš išleista pinigų suma. Tai jūs kreipiatės į įstaigą, kuri keičia formą. Jūs nurodote įstaigą, kad norite visus savo turimus pinigus iškeisti elektroninius. Elektroninių pinigų įstaiga jums atidaro jūsų kaip kliento sąskaitą. Iš esmės. Tačiau ten nėra gražintinos lėšos. Ir ten tų pinigų statusas nėra indėlis. Elektroninių pinigų įstaigos nepriima indėlių. Ir net nelaiko gražintinų lėšų, pagal tikrą sąvoką, ką tai atlieka kredito įstaigos. Elektroninių pinigų įstaigos tik tai iškeičia jūsų centrinio banko pinigus į elektroninius ir suteikia laisvę jums tais pinigais disponuoti, juos valdyti, daryti su jais, ką norite. Elektroninių pinigų įstaigos visus tuos iškeistus pinigus elektroninius laiko ne šiaip sau pas save, o laiko laukdamos jūsų nurodymo, ką konkrečiai, kokia suma tai yra, kokiam klientui arba paslaugų tiekėjo arba kitam subjektui jūs norite perduoti. Tie pinigai yra griežtai atskirti nuo elektroninių pinigų įstaigos pačios. Tai ne jos pinigai. Tų pinigų statusas ypatingas tuom, kad jie visi patenka į tą pačią sąskaitą ypatingą, kurioje jie laukia tik jūsų nurodymo. Tokiais pinigais elektroninių pinigų įstaiga dirbti negali. Esminis momentas nuo kredito įstaigos. Kredito įstaiga jūs patikite savo pinigus, ir jinai gali jais laisvai disponuoti. Tai yra, jin jos gali skolinti, jin jos gali investuoti įvairiose srityse. Ir žinoma, už tai turėtų su jumis dalintis uždarbiu. Ar tai yra ar nėra, tai atskiro banko politika, bet jūs iš tikrųjų prarandate tiesioginį ryšį su tais pinigais, nes bankas jais laisvai dirba. Bankas yra įsipareigojęs jums jos gražinti, kai jūs paprašote, bet jeigu atsitinka kokia nors problema finansų rinkose, bankas nesėkmingai investuoja tokius pinigus, dėja, dalis banke esančių pinigų gali prapulti. Mes turim tokių pavyzdžių ir ne vieną Lietuvoje per mūsų istoriją. Taip yra draudimai 100 tūkstančių eurų suma, bet jeigu būtų pinigų daugiau pas jūs, dėja, jūs atgautumėte tą minimalią draudiminę sumą, kurią valstybė numatė. Na, nedidelė, sakykime. Tai elektroninių pinigų įstaiga net teorinės tokios galimybės neturi, nes pirmas dalykas, jinai tais pinigais negali laisvai operuoti, jinai jų negali skolinti, jinai jais negali niekur užsimti jokiom investicijom, jinai iš esmės jos atskiria. Būdas apsaugotom lėšom, vienas iš populiariausių yra padėtas, vadinamas ypatingas sąskaitas, kurių statusas yra unikalus. Žinoma, bėda tokia, kad tos ypatingos sąskaitos irgi numatytos komerciniuose bankuose, bet koks gėris yra? Jeigu kažkas atsitinka komerciniam bankui, tos ypatingos sąskaitos pirmiausiai turi būti aptarnautos ir visi ten laikomi pinigai gražinti atgal elektroninių pinigų įstaigai, o kitaip tos įstaigos klientams. Tai yra, jeigu iš tikrųjų ypatingos sąskaitos saugotas arba turėtojas, tai kredito įstaiga bankrotuotų ir sužlugtų, visi ten esantis pinigai tučtuojau turėtų būti administratorius gražinti elektroninių pinigų įstaigai, nestatant elektroninių pinigų įstaigos į kreditorių eilę. Dėl ko? Dėl to, kad tokia sąlyga, kad tie pinigai turi būti atskirti, yra numatyti įstatymo. Reiškia, valstybė numatė pareigą elektroninių pinigų įstaigai. Šias lėšas atskirti nuo savo pinigų ir padėti tas sąskaitas. Jeigu valstybė numatė tokią pareigą, elektroninių pinigų įstaiga įgyja teisę ir jos klientai įgyja teisę, iš karto pareikalautų pinigų atgal, ką ir numato įstatymas. Į tuos pinigus, laikomus ypatingose sąskaitose komerciniuose bankuose, negali būti nukreiptas joks išieškojimas susietas su komercinio banko veikla.
Sakau, bankroto atveju tie pinigai yra visiškai saugus. Čia jeigu ten, kur ypatinga sąskaita. Elektroninių pinigų įstaigos bankroto atveju lygiai tas pats. Pinigai yra atskirti nuo elektroninių pinigų įstaigos pačios. Pinigai guli ypatingose sąskaitose. Jeigu elektroninių pinigų įstaiga tampa nemoki, tai yra negali išlaikyti savęs, savo darbuotojų, informacinės sistemos, jin paprasčiausiai skelbėsi bankrotą. Visi ypatingose sąskaitose laikomi pinigai vienas prie vieno grįžta kiekvienam klientui turėtojui. Elektroninių pinigų įstaiga iš esmės administruoja tik informacinę sistemą, kuri atskirai skirta tam, kad sukurt sąskaitas, įrašyti atitinkamus įrašus, kiek klientas turi pretenzijos kokiai sumai į elektroninius pinigus. Ir viskas. Elektroninių pinigų įstaiga labai panašiai mokėjimų įstaiga. Tik vienas niuansas. Jinai gali laikyti jūsų pinigus, nežinodama, kur jūs juos norite iš anksto perduoti. Tai va toks ir esminis momentas. Tie pinigai taip pat atskirti, tie pinigai saugus ir juos negali būti nukreiptas joks išieškojimas susietas su elektroninių pinigų įstaigos veikla ar netgi su paties banko, kuriame yra taip ypatinga sąskaita. Iš ko uždirba elektroninių pinigų įstaigos? Iš to paties ieškojo. Uždirbo mokėjimų įstaigos. Jūs laiko tam tikrą pinigų sumą, nusprendžiate ją perduoti. Ką elektroninių pinigų įstaiga gali pasiūlyti, ko negali pasiūlyti kredito įstaigos? Tai yra greitį, momentinį veikimą, sekundės transakcija. Jos veikia visą parą. Kodėl? Dėl to, kad jos dažniausiai susietos uždaram rate. Tai yra kiekvienos mokėjimų arba elektroninių pinigų įstaigos klientai tarpusavyje gali greitai operuoti toje pačioje informacinėje sistemoje. Plus jos neriboja sienos. Jai nereikia turėti savo filialų kitose šalyse, nes jinai iš esmės orientuota elektroninė erdvė. Tapti tokių įstaigų klientų yra šiek tiek lengviau, nes yra skirtingas tapatybės nustatymo režimas taikomas, nes tai priklauso nuo sumų, kuriomis jūs operuosite ir kokį dydžio pavedimus norėsite daryti. Dėl to priešingai nei kredito įstaigos, kurios yra itin griežtai reguliuojamos dėl tapatybės nustatymo, nes ten yra nelimituotos sumos, tarkim, elektroninių pinigų įstaigos yra lankstesnės, jos gali mažom sumom taikyti paprastesnį tapatybės nustatymo elementą, o tarkim neribotom sumom taikyti identišką ir tokį patį kaip kredito įstaigos. Jeigu kažkas abejoja dėl pinigų saugumo elektroninių pinigų įstaigoje, tai pirmiausiai turėtų susipažinti su reguliavimu ir suprasti, kad jeigu suteikta licencija ir tos įstaigos yra prižiūrimos, tai pirmiausia yra įsitikinama, kaip klientų surinkti pinigai patenka ypatingas sąskaitas. Ar yra teorinė galimybė, jog tokios įstaigos galėtų pačios pasisavinti pinigus? Tai tokia teorinė galimybė, jinai tokia pati kaip ir kredito įstaigos, jeigu jų savininkai tai galėtų padaryti. Bet elektroninių pinigų įstaiga tai būtų padaryti daug sunkiau, kadangi tie pinigai turėtų patekti momentaliai ypatingas sąskaitas. Kiekviena operacija iš ypatingų sąskaitų turi būti tiesiogiai susieta su kliento veiksmu. O kad tai būtų galima užtikrinti, yra operacinės rizikos valdymo taisyklės. Ir tai yra priimamas kuriant informacinę sistemą. Ją galima audituoti ir tikrinti ir žiūrėti. Ar yra numatytos tokios galimybės prie tų sąskaitų lengvai prieinti, tarkim, atlikti pavedimą, nežinant konkretaus kliento nurodymų. Ten bankuose arba ypatingose sąskaitose guli ne kliento konkretaus kažkokio pinigai, o visų bendra suma. O kiek koks klientas turi pretenzijos tą įstaigai, atskirai yra įrašyta informacinė sistema, kurią administruoja elektroninių pinigų įstaiga. Tai jūsų sąskaitos ne ten guli, ne kredito įstaigose, o elektroninių pinigų įstaigoje. Ir iš esmės, jūs pavedimą, kai atliekate kitam subjektui, klientui tos pačios elektroninių pinigų įstaigos, jūs nejudinate pinigų ypatingose sąskaitose. Pinigai visi bendrai padėti tenais, o jūs turite elektroninius. Jūs keičiate tik įrašą informacinėje sistemoje, kiek pas vieną klientą, kiek pas kitą. Jeigu atsiranda klientas, kuris nori išeiti iš elektroninių pinigų įstaigos, jisai atlieka išpirkimo procedūrą. Tai yra, jisai gražina atgal elektroninius pinigus ir prašo juos iškeisti į centrinio banko pinigus, laikomus ypatingoje sąskaitoje. Nurodai, kur tau ir kokiu būdu perduoti, tarkim, ar tai pervesti kredito įstaigą, o galbūt ir grynais išmokėti, arba pervesti netgi kitą elektroninių pinigų įstaigą. Jeigu jūs priimate sprendimą išimti iš sistemos pinigus, tai va tada būtent gavus kliento nurodymą tuos pinigus atiduoti, tai yra iškeisti atgal į centrinio banko pinigus, elektroninių pinigų įstaiga, konkrečią sumą, kurią nurodė klientas ir kurią turi elektroninių pinigų, jisai iš ypatingų sąskaitų paima ir jau perduota į kliento nurodytą vietą. Tai gali būti netgi kito kredito įstaigos sąskaita. Ir viskas. Ir jokių čia paslapčių arba stebuklų nėra. Jie yra laisvi turėti tokių sąskaitų ypatingų visose kredito įstaigose Europos Sąjungoje. Dėl to elektroninių pinigų įstaiga turi unikalų pranašumą prieš tradicinės kredito įstaigas. Jinai gali tokių sąskaitų atsidaryti keliose valstybėse, turėti ten pinigų, netgi pačių savo pinigų, tai yra ne kliento, bet pati savo kaip įstaigos pinigų, tam, kad jeigu klientui prireiktų staigiai perduoti pinigus į šalį, tarkim, paimkim ne Europos Sąjungos šalį, paimkim Kiniją,
Tai elektroninių pinigų įstaiga nesinaudotų tarptautinių mokėjimų instrumentais. Jin paprasčiausiai prisijungtų pati prie tokios ypatingos sąskaitos, kurią neturi, tarkim, Kinijos banke komerciniam, ir jau ten atliktų nacionalinį pavedimą Kinijoje. O tas pavedimas būtų, tarkim, nurodomas konkretaus kliento vardu atliekamas. O kai reikia, tarkim, didesnės sumos tenais, jinai, tarkim, pasinaudodama pigiausiu būdu, didelę sumą sujungia ir išsiunčia. Ir va taip jinai turėdama tokias baseininės sąskaitas, gali aptarnauti pusę pasaulio, iš esmės nepajungdama mums žinomus tradicinius instrumentus tarptautinių mokėjimų. Va čia yra unikalus patogumas elektroninių pinigų įstaigos. Jeigu reikėtų išskirti minusą elektroninių pinigų įstaigų, tai galbūt didžiausias iš tų minusų yra tarpusavio sąveikavimas, tai yra jos stoka. Kokia esminė sąlyga? Norint mainikautis pinigais elektroniniais, reikia būti tos įstaigos klientų. Tiek siuntėjai, tiek gavėjai. Jeigu aš esu mokėjimo įstaigos A klientas, o noriu perduoti mokėjimo įstaigai B, man reikia, kad šios dvi mokėjimo įstaigos tarpusavį sąveikautų. Komerciniai bankai visi sujungti per centrinio banko mokėjimo sistemas. Jiems nereikia jokių tarpusavio susitarimų. Jie visi gali mainikautis per vieną centrinę sistemą. Per savo rezervinę sąskaitas. Tai va dabar Lietuvoje elektroninių pinigų įstaigos taip pat gavo prieimą prie tokios mokėjimų sistemos. Lietuvos centrinio banko pasiūlyta sistema, į kurią jungiasi mažieji mokėjimų subjektai, elektroninių pinigų įstaigos, patys ir komerciniai bankai. Ir tai yra sukurta tam, kad Lietuvoje tarp visų finansų įstaigų, kurias prižiūri centrinis bankas, būtų galima greitai ir operatyviai atlikti mokėjimus. Būtent centrinio banko sąskaitose laikomai savo pinigais. Čia yra didžiulis pliusas dėl to, kad jeigu įsikurs daugiau elektroninių pinigų įstaigų, joms nebereikės vienai su kitai susitarinėti, kad priimtų viena kitos pinigus. Paprasčiausiai tai atliks per centrinio banko sistemą. Va čia yra didžiausias pliusas. Tai dar kartą pabrėžti reikėtų, kad elektroninių pinigų įstaigos lėšos, jūsų klientų iškeisti elektroniniai pinigai, laikomi saugiai. Jie yra padėti atskirai. Nukreipti jos jokių rankų neišeis elektroninių pinigų įstaigos savininkam, dėl to, kad jeigu taip atsitiktų, tai pati sistema parodytų iškart netitikimą. Tai yra, kiek klientai turi pinigų, tiek ypatingose sąskaitose yra pinigų. Kiek yra išleista elektroninių pinigų, tiek turėtų būti ypatingose sąskaitoje pinigų. Jeigu elektroninių pinigų įstaiga pati savo lėšomis, tai irgi įsigyja elektroninius pinigus, lygiai taip pat tų pinigų turi būti ten. Jinai negali į sistemą emituoti arba išleisti elektroninių pinigų, jeigu tai nėra padengta tikrąja verte. Yra numatytos apsaugos priemonės. Iš esmės, pažiūrėkite ekonomikoje multiplikatoriaus efektą. Jeigu jūs komerciniam bankui duodat savo pinigus, jis juos paskolina kitam, taip ta pinigų suma masė didėja. Elektroniniai pinigai, jeigu nebūtų padengti tikraisiais pinigais, jie tiesiog didintų pinigų kiekį rinkoje. Štai kodėl jie turi būti padengti tikrais pinigais, o tie pinigai ramiai laukti ypatingose sąskaitose. Tol, kol kažkuris konkretus klientas pareikalaus išpirkimo. Tada tie pinigai vėl grįžta pas klientą ir klientas vėl jis operuoja. Tol, kol pinigai elektroniniai erdvėj, šie pinigai ypatingose sąskaitose neliečiami. Elektroniniai pinigai keičiasi tik tai sistemoje. Kai klientas nusprendžia išsivesti iš sistemos, tada paimam iš ypatingos sąskaitos. Koks tikslas elektroninių pinigų įstaigų? Ogi toks, kad tokio išpirkimo nebūtų. Tai yra, būtų kuo mažiau. Nes kuo daugiau subjektų atsiranda klientų rate, kuo daugiau mes turime plataus priimtinumo, tuo elektroninių pinigų įstaiga gali tikėtis tokių pavedimų didėjimo ir daugėjimo. Nes jeigu aš galiu elektroniniais pinigais ne tik elektroninį erdvėje atsiskaityti, bet ir fizinį erdvėje, ką mes dabar matome su įvairiom priemonėm, tai elektroninių pinigų įstaiga gali uždirbti iš kiekvieno tokio sandorio. Tai yra panašiai kaip ir kreditų įstaigos, jos gali imti komisinį atlygį iš pardavėjų. Koksgi pasakysite esminis skirtumas? Taip, tai atlygio dydis, komisinio atlygio dydis, arba patogumas, unikalus patogumas, ką gali pasiūlyti elektroninių pinigų įstaigos. To, ko negali pasiūlyti komerciniai bankai, nes jie iš esmės kurvo sistemas, jie tik tai nuomojasi technologijas. Tos pačios kortelės ir viskas tai nėra bankų nuosavybė, jie tos standartus nuomoja. Tiek su Master, tiek su Visa, jie paprasčiausiai sutarė, kad jie atstovaus tą technologiją, tą sprendimą. O elektroninių pinigų įstaigos yra laisvos susikurti savo priemonės, savo pasiekiamumą, savo identifikavimą, savo dvipusiškumą, savo platų priimtinumą, jie strategijas taiko įvairias, kas į fizinę erdvę nukreiptas, kas į elektroninę. Jie gali jums pasiūlyti tapti klientais nuotoliniu būdu, jie priima įvairiais būdais pinigus, taip pat juos ir perduoti gali. Jie yra šiek tiek laisvesni. Kodėl šis priežiūros režimas gali atrodyti lengvesnis? Nes tais pinigais negalima nieko daryti, nei investuoti, nei skolinti. Dėl to Lietuvos bankas prižiūri tik tai iš esmės svarbiausią dalyką, kad visi klientų pinigai iškeisti elektroniniai atsidurtų ypatingoje sąskaitoje. Ir kad elektroninių pinigų įstaigos
įstaiga prie jų nelįstų ir negalėtų nieko su jais padaryti. Dėl to viešoje erdvėje pasitaikomi būkštavimai, kad neva sunešti elektroniniai pinigai gali būti pasisavinti pačių savininkų elektroninių pinigų įstaigos. Na, tokie būkštavimai verti to paties, kaip pasakyti, jog visi komerciniai bankai per vieną naktį taip pat gali pasisavinti visus pinigus. Tam yra priežiūra, tam yra griežta kontrolė, tam yra audituojamos sistemos informacinės ir ne taip paprasta. Dėl to klientai yra šiuo atveju saugus. O aš drįsčiau savo teikti, kad klientai elektroninių pinigų įstaigų teoriškai, o tikriausiai ir praktiškai yra saugesni nei kitų įstaigų. Dėl ko? Jeigu aš turiu 200 tūkstančių eurų ir aš juos laikau elektroninių pinigų įstaigai, aš nebijau dėl jokių finansų įstaigų griūties. Jeigu aš tokią pat sumą laikau kitur, jinai yra apdrausta kaip indėlis tik 100 tūkstančių eurų. Jūs sakysite, diversifikuokite savo riziką, o ką daryti kompanijom, kuris turi milijonus eurų. O kredito įstaigų, tarkime, na, Lietuvoje mes skaičių žinome. Išmėti dar per visas kitas Europos įstaigas bus labai nepatogu. Kiek tokių sąskaitų atsidaryti po 100 tūkstančių, kad jūs būtumėte, na, saugus. Čia būtų labai nepatogu. Juk visa esmė mokėjimų rinkos yra patogi vienoje sąskaitoje laikyti pinigus ir jais operuoti, kad neprapultų. Tai vat elektroninių pinigų įstaigoje laikomi pinigai atskirti, statusas ypatingas ir jeigu kredito įstaiga, kurio yra ypatinga sąskaita, iš tikrųjų bankrotuotų, tai visi tie pinigai turėtų būti iškart gražinami atgal. O kas jeigu kredito įstaigo tų pinigų nepakaktų gražinti iš ypatingų sąskaitų? Na, teorija sako paprastai, jeigu valstybė pareigą numatė, tai jinai turėtų ir atsiskaityti. O pati stoti kreditoriaus eilę ir laukti tokių pinigų iš tos įstaigos, jeigu jį liks. Va čia įdomus dalykas iš tikrųjų. Čia teoriškai gaunasi, kad Lietuvos bankas kaip priežiūros įstaiga turi užtikrinti tokių lėšų saugumą. Nes įstatymas numato, kad ne šiaip savo noru tos pinigus ten padedam, o verčiami įstatymu, užtikrinant klientų apsaugą. Ir čia tuo atveju, jeigu jums nurodo, kad tie pinigai privalo atsirasti komerciniuose bankuose, tai reiškia prisimama rizika, jeigu jie žlunga ir ten pinigų nepakanka, už juos grąžinti. Tai vat šalis turėtų spręsti, ką daryti. Ar elektroninius pinigus laikyti centrinio banko sąskaitose? Tai yra, jeigu centrinis bankas atidarytų sąskaitas tokias, kokias jis atidaro kredito įstaigoms ir ten laiko tos pinigus kredito įstaigų. Ir čia dar įdomus niuansas. Kredito įstaigos turėdamos savo privalomus rezervus centriniam banke nelaiko visų 100% pinigų. Joms tas rezervas siekia mažiau nei tikriausiai 5%, bet jos nelaiko daug daugiau, bijodamos, kad klientai bet kada gali paprašyti pinigų atgal, bet jos nelaiko 100%. Jos skolina, investuoja ir tam jos yra sukurtos. Kredito įstaigų pirminė funkcija yra investuoti ir skolinti. O jokių būdų iš mokėjimų negyventi. O pas mus persivertė, daugelis įstaigų nori gyventi iš mokėjimų. Tai yra normalu, jinai bando priversti visuomenę didžią dalį naudoti mokėjimus. Tačiau mokėjimų rinka, mokėjimų paslaugos yra specifinės ir jomis užsiima daugiausiai mokėjimų įstaigos ir elektroninių pinigų įstaigos. Būtent tos įstaigos, kurios tam yra sukurtos, jos turi būti patogios, paprastos, leisti jomis naudotis nepilnamečiam asmenim, vaikam, mokyklinokam ir taip toliau. Tai yra susietos su mažais mokėjimais, jeigu tai yra vaikai. Identifikacija taipogi ribota, jeigu tai yra, tarkime, sumos neviršinčios to paties 250 eurų per kartą. Juk jums niekas nerekomenduoja arba nereguliuoja, kiek turėti grinų pinigų kišenėje. Taip ir elektroniniai pinigai. Ta protinga suma, su kuria keliaujate jūs, jinai yra be rizikos. Elektroninių pinigų įstaigų Lietuvoje yra ne viena, yra kelios. Ir Lietuvos bankas jas taip pat licenzijuoja kaip mokėjimo įstaigas. Jūs galite Lietuvos banko tinklalapyje susirasti tas įstaigas turinčias licenzijas. Jūs galite nustebti, kad vienos įstaigos gali turėti ribotos veiklos licenziją, o kitos tiesiog pilną arba licenziją. Paprastas labai skirtumas. Ribotos veiklos licenzija reiškia, kad elektroninių pinigų įstaiga veikia tik Lietuvos teritorijoje. Reiškia, visi sandoriai, visi subjektai, kurie gauna, verslas, klientai, jie yra čia, Lietuvoje. Tai susiję su mažesne rizika, tai susiję su identifikacija, taikymo elementais, kad priežiūra lengvesnė. Jinai neišplečia savo veiklos į už Lietuvos ribų. Tai yra, jeigu įstaiga nuspręstų surinkinėti įmokas ir perdavinėti į Lenkiją, tarkim, verslui kokiam, jau jai reikėtų neribotos veiklos licencijos, o pilnos. Koks esminis niuansas, tai žinoma, kad yra nuosavo kapitalo dalis. Pilna licencija veikianti Europos Sąjungoje yra 350 tūkstančių eurų. Na, o tuo tarpu ribotos veiklos licencija yra tokia pati, kaip steigiant UAB. Ir statinis kapitalas yra numatytas toks. Nesimaišykite, kapitalo pakankamumo normos yra griežtos. Elektroninių pinigų įstaiga turėti pakankamai pinigų tam, kad užtikrinti visų šitų operacijų vykdymą. Visų lėšų atskirimą, kontrolę, mokėjimą, kad nesutriktų, kad veiktų, kad klaidas taisyti galėtų greitai, jeigu tokios pasitaikytų ir sureaguoti. Štai kam reikia to pakankamumo kapitalo joms pačioms. Bet visi pinigai surinkti klientų yra atskirti. Taip pat numatyta, kad ribotos veiklos licenciją turinti įstaiga, jinai yra apribota ir bendra suma išleistų tokių elektroninių pinigų.
per mėnesį. Tai yra žiūri būtent, kiek klientą yra iškeitę tokių pinigų. Ir jeigu ta suma yra pakankamai didelė, jie jau gali prašyti elektroninių pinigų įstaigos įsigyti pilną licenciją, nes ir rizikos didėja. Jeigu, tarkim, turimų pinigų kiekis viršyje tą patį 1 000 000 eurų, jau tai ne tas pats kaip pinigų kiekis, kuris yra tik 20 tūkstančių eurų. Jau ten rizikos didesnės, dėl to ir priežiūros įstaigos prašo tokias įstaigas licencijuotis pilnai licencijai. Pilnai pateikti sistemos specifikacijas, atskirimo visą tvarką, klientų identifikavimo tvarkas, lėšų gražinimą, nupirkimą, išpirkimą ir tokių vat funkcijų užtikrinamą saugumą. Čia yra svarbiausias niuansas. Tai va, tiek norėjau su jumis pakalbėti šiandien apie visus šios dalykus ir susitiksime kitose paskaitose, apie kuriuose aš pakalbėsiu apie mums aktualius mokėjimus elektroninius, keliamus reikalavimus tiek verslo, tiek vartotojų tokiems mokėjimams. Galbūt aptarsim svarbiausius elektroninių pinigų įstaigos reikalavimus. Ne tos, kur numatyti įstatymuose, bet mūsų vartotojų, ko mes norim iš tokių įstaigų, ką jūs mums galėtų suteikti. Iki pasimatymo.